Lietuvos ryto rotacija šiandien irgi mažesnė nei įprasta. Deividas Loganas nežaidė ir jau turbūt drąsiai galima sakyti nežais. O čia gražu. Corey Fisheris Drew Gordonui. Aaronas Vestas tikrai toks minkštas, kalbant apie gynybą. Tikrai prastai ginasi, o čia koks dėjimas iš viršaus, Markinas Ehodas. Oho, koks dėjimas ir juokiasi Šiaulių atsarginiai žaidėjai, pamatė šį epizodą.